Nežinau, kaip aš nepagalvojau, bet žodžiu, vos ne pirmas komentaras buvo, tai gal kai tvarkiai ten lūpiai tą dugną, tai kokį laidą pragręžė ar kažkas tokio. Tai žinau, tai labai yra logiškas klausimas. Nes žodžiu, čia va eina šitie va būtent laidai, į galą, ten į tas lempas viską. Ir eina jie kažkur tai tai va. Tai dabar mes lupam kilimą, žiūrėt kas čia kur yra ir greičiausiai aš labai tikiu, kad yra labai daug šansų, kad aš čia biškį buvau pažeidžiau betvarkant. Kažkur, manau, kad tikrai rasim samariezą įsukta. Tik nepamirškit man paklot. Taip, pirmoji vietikė, kur metume nutrauktą laidą. Dar viena vieta čia, kur nupjoviau skardą tiesiog, tai aišku, per laidus irgi pjoviau. Tiesiai eina. Reik čia žiūrėti iš anos pusės, kaip čia atrodo viskas. Čia atrodo viskas įpjauta. Tai va taip va, pavariau, tai čia viena vieta. Na, tikėkime, čia tik ta viena vieta bus. Štai ir sutvarkim laidus, tikėkime, viskas bus gerai. Čia su kemrikais tais termo sutraukiau, kad būtų sandaru. Čia jie dabar yra su tuo, nu žodžiu, klyjais viduje, tai taip užsandarina visiškai pilnai puikiai. Bet yra toks vienas dalykas, kad vis tiek kažkur tai bus pliko laido biškį, nes tie laidai kažkokie labai lievi. Ir esmė, kad taip palenkus kai kur būna buvo įtrūko, tai ten kur pamačiau, kur įtrūko, kur radau, tai ten uždėjau čia papildomai tos kembrikus. Nu bet žodžiu, esmė, kad viskas turi būti gerai, čia to vandens tikėkime labai daug nebus. Na ir progresas toks, kad dabar gale kairys gabaritas jau dega. Tai, ir kągi mes čia matome? Ugi samariziuką, kuris trumpina šitus laidus vieną su kitu ir dar iš kėbulo masę įvarų. Taip pat ši čia ir dar keliose vietose. Fixed. Pažiūrėkim, kaip dabar veikia. Viskas veikia puikiai. Gabaritą jungiam, avarinį galim irgi jungt. Ir nieko nebijot, kad kažkas tai nusprūks. Avarinis veikia, gabaritai veikia, numerių apšvietimas veikia. Visi stabdžiai, viskas irgi veikia, žiūrėjau. Taip kad puikumėlis, labai geros žinios. Dar čia reikia ant sparno posūkių tos oranžinės lemputės sudėti ir stikliukus išklijuoti. Stikliukus turim, oranžinių lempučių neturim, bet čia problemos didelis tikrai nėra. Ir ką, mums liko tik kelios smulkmenos iki technikinės. Čia kažkokia žuvelė dar buvo sudegėlė, kur ant kabliuko čia. Ta kart sakiau turbūt paskutinės detalės, bet taip išeina, kad šį kartą turbūt jau paskutinis. Žodžiu, išmetimo ta jungtis pasirodimbiškai, tam vamzdžiai skiriasi diametrai, nelabai nainu užsisandarintai, varysim geros pastos ir bus gerai. Posūkių lempučių nelabai radau oranžinių, žodžiu, tai paėmėm visus posūkius. Žvakės papigiai ir šiaip gerai, o ir tų rusiškom nelabai pasitikiu aš naujom, tai geriau dėsim šitus bošiukus. Toliau buferio tvirtinimas priekinio, rato guoliai, čia vienas kažkoks biškį lygtai, kad neįtema, tai reiks nuvažiuoti turbūt apsikeisti. Ir žodžiu, bet vis tiek mes jau dabar dar nekeisim. Toliau temperatūrinis daviklis variklio temperatūros ir saugiklių krūvelį. Išsilupę šitą posūkį, pamačiau, kad mes galim apsėdžiai žymiai pigiau ir protingiau. Kadangi šitas cokoliukas pasirodo ir sitraukia, aš galvojau, kad jisai čia yra įlydytas, nes čia kaip pažiūri, tai čia taip nesuprasi. Tai žodžiu. Gražinom posliukus ir nusipirkom. Radom bagažinėje dvi vaisnėlės. Jūs klausėt, kam to reikia. Na, tai viena žmogui. O kita mašinai. Čia turime rem komplektų kažkokių tais. Turim saugikliukų. Nu, kaip sakant, visko, ko gali prireikti pagydyti žiguliuką. Čia dar šiek tiek tepaliuko turim. Čia kažkoks tai rusiškai užrašytas įdomus reikalas. Na, 15.40. Čia bus mineralinis, aišku. Nu, bent jau bunki. Čia 10.40. Ir posūkiu, kai sutvarkyti, dabar reikia tik pažiūrėti, ar mirksi. Kai mirksi. Sumetėjom saugikliukus visus gerus ir dar atsarginius irgi puikiai atrodo. Keičiam temperatūrinį daviklį ir tikėkimės, kad jį pakeitus jau rodys normaliai temperatūrą. Pakeitėm žokės, nors ir senosios nebuvo tokios jau blogos. Bus čia taip sakant ant zapaso. Na ir dar pažiūrėkim čia kaip kas yra. Čia šiaip jau... Kai žiūrėjau, tai visai viskas labai netgi gražiai atrodo, čia bus galusiai dangtelis keistis kažkada ir tas ir panašiai ir panašiai. Žodžiu, turėtų būti viskas čia gerai. Štai ir žegonas su buferiu, jau visai tvarkingai atrodo.
Pastebėjau dar, kad vieno šono ratai priekį su galu yra sumaišyti. Nu, tiksliau sakant, visi keturi ratai gaunasi skirtingai sudėlioti, taigi pakeisim šitą priekį su galu ir viskas bus normaliai. Bus priekį geresnis padangos, gale prastesnis biškį, kaip ir priklauso. Dar kai čia biškį pasivažinėjau, tai pajaučiau, kad tokia yra viena problemėlė, nedidelė, bet žodžiu esmė tame, kad kai duodam gazo, truputėlį neša į kairę, kai leidžiam gazą, truputėlį neša į dešinę. Tai žodžiu radom, kad šita, nors ir jinai matom nauja kaip ir šakė, ar bent jau buvo nauja, nu reiškia, visos buvo jūs naujus, bet esmė, kad šita žiauriai žymiai naujesnė negu ta, bet kažkodėl tai jos salium blokas yra toksai skystas, tiksliau sakant, žymiai skystesnis negu anos pusės, čia šiaip gali būti, kad jie tiesiog šitas toksai standus yra nuo gimimo, o šitas toksai skystas yra nuo gimimo, nors čia nėra, tai, nu, iš tikrųjų gal biškiai praskystas. Šiaip žiauriai keista, kad naujas ir taip kažkaip nelabai standžiai stovi, tai vat greičiausiai dėl to ir bus, nes visa kita stovi standžiai, kaip sakant, labai normaliai laikos ir nejuda. Ir štai lekiam su žiguliu technikinę varyt, kaip manote, ar mums pavyks? Turim technikinę, sekantis video turbo šmurbo žigulys.